Va, kokioj gamtoj dirbam. Pabandysiu prieiti. O, pastebėjo mane. Drąsūs gyvūnai pastoviai čia ateina. Sveiki. Šiandieną papasakosiu, bus masterklasas. Kabantis fasadas ir šiandieną vat, mes kaip tik jau tvirtinam vieną sieną, nes kadangi apsišiltinus turi, kad nerizikuot, kad vėjas nupus, nes vata nesiklyjuoja, niekas su ją nesidaro, jinai tvirtinasi tik tai laikinai su sraigtais į pačią plokštę ir tada jinai prisispaudžia su lentom, taip kaip matosi čianais. Tai kada sutaupyti jūsų laiką, pasistengsiu viską kuo greičiau papasakot, bet video manau, kad gausis ilgas ir informatyvus, tai tikrai atsiras tiem video žiūrovai, o kas norite kažkokios trumpos informacijos, tai greičiausia, kad šis video jums netinka. Va, tai žodžiu ką, mes apšiltinom vieną sieną, kaip matote, viskas tvarkingai, vata tokioj situacijoje, statant karkasinį namą, turi būti montuojama vertikaliai. Ne horizontaliai, ten atsiras, aišku, šachmatininkų, kodėl nesišachmatuoja, bet nepamirškite visi šachmatininkai, kad čianais yra netinkuojamas fasadas, o sausas fasadas, ir čianais yra visa sistema veikianti šiek tiek kitaip. Tai kaip matote, vata, dar apie vatą, mes naudojame dvitankę vatą, jai nėra reikalingos jokios papildomos plėvės ar panašiai, čia yra dviejų tankių vata, viršutinis jos sluoksnis yra daugiau sutankintas, o sluoksnis, kuris žiūri į sieną, jisai yra minkštesnis. Nu, tai jeigu taip trumpai, tai čianais mes turime labai gerą vėjo izoliaciją, o minkštesnis sluoksnis labai gerai priglunda prie kažkokių tai ten minimalių nelygumų. Šiaip vata yra labai tvirta, labai kieta, jos sugniuždyti, suspausti ar dar kažką tai padaryti praktiškai neįmanoma. Jeigu sraigtai naudojami neplačiom galvom ir jeigu reikia daugiau palyginti fasadą, daugiau prispausti pačią lentą, tai gaunasi, kad varžtas eina keurai, bet vatos supresuoti nepavyksta. Tai va, tai čia iš savo praktikos, ką galiu pasakyti. Ir kitas labai svarbus dalykas, kad matmenys, ne, kada yra užsakinėjamos vatos, tai šitoj technologijoje labai svarbu yra užsisakyti 60 cm pločio vat. Ne 61, ne 565, bet būtent 60 cm pločio vatą, tam, kad mes galėtume ją sumontuoti taip, kad visos siūlės sutaptų su statramčiais. Nes kadangi į statramčius mes tvirtinam lentas ir gaunasi toksai dalykas, kad mes prispaudžiam šitą siūlę ir niekas neatsivepia. Aš turiu apie vatas savo kanale video. Mes su technologu diskutuojam būtent tą temą, kas atsitinka, jeigu, tarkim, kažkiek tai išsiplečia, va, pavyzdžiui, jeigu spaudžiant, ne, šiek tiek prasiskiria vata. Kas atsitinka? Ogi nieko. Tai va. Bet nežiūrint į tai, aš noriu vis tiek, kad neliktų plyšiukų ir manau, kad kiekvienas mano statomas namas turi būti vis geresnis ir geresnis ir geresnis. Tai va, 60 cm vata, siūlė sutampa su statramšiais, kada viskas yra sumontuota, taip kaip matote čianais, mums reikia padaryti sekantį žingsnį. Matote, yra linijos, atžymėtos linijos. Kodėl visa tai yra daroma? Visa tai yra daroma todėl, kad sraigtų, su kuriais mes lyginsim fasadą ir prispaudinėsim lentas, kad mums sraigtai nemaišytų. Kadangi galvos yra plačios sraigtelių, tai gaunasi, kad jie neįsigilina nei kiek, jie būna šiek tiek išlindę. Ir kada mes montuosim antrą karkasą,
Kaip matot, pirmas karkasas vertikalus, antras karkasas bus horizontalus, o apdaila bus medinė vertikali. Ir dabar mes montuosime savo antrą karkasą, iš pradžių atsižymėję. Žodžiu, aš esu tikras, kad man nereikės čia daryti kažkokių tai machinacijų stebuklingų. Žodžiu, man nemaišys visi sraigtai. Va, žinau, kad mano lenta bus čianais, kas 50 cm, pirmas karkasas kas 60 cm, antras karkasas kas 50 cm horizontalus. Ir žodžiu, va, sraigtai yra susukti šiek tiek aukščiau, o čianais jau keliaus pas mumis antras karkasas. Tai aš jums visą tai parodysiu. Va, ir dabar kas vyksta toliau, tai toliau einam. Po biškį pjaunam lentas ir keliaujam su darbais į priekį. Sraigtus pakabinamiem fasadam aš naudoju, patikrintas yra produktas, ne vienas projektas yra padarytas, sraigtai yra esvė. Va, kam aktualu, paliksiu nuorodą aprašyme ir užeikit, pasižiūrėkit, žodžiu, kontaktuokit su esvė. Visą informaciją, kurios trūksta mano turinyje, pas jumis gali atsirasti tiesiai iš esvės. Va, žodžiu, kągi, šitie galai dabar, kas gaunasi pas mumis, 3 metrai 24 centimetrai, man atrodo, yra pirmo karkaso aukštis iki pakalimo, ne, nes paskui vėliau, aišku, parodysiu, pakalimas dar turi montuotis prie to pačio karkaso, žodžiu, ką mes darom toliau. Tai jau visi matėte mano stalą, ane, visi matėte mano stalą, kad man nereikėtų jo kažkaip tai transportuot pastoviai kiekvieną dieną, tai aš pasidaręs tokį va primityvų iš konstrukcinės medieną, atvažiavau, numečiau pjūklą, Ir viskas, ir aš dirbu. Tauposi tokiu būdu laikas. Dabar, kas stebite mano turinį, tai jau matėte, kad cokolio šiltinimas yra 15 laipsnių, skardos yra 15 laipsnių. Tai reiškia, kad pirmo karkaso apatinę dalį irgi pjaunam 15 laipsnių. Pripjaunam, nes ta lenta šiek tiek užeina ant skardos ir skarda kažkur tai prispaudžia. Žodžiu, jeigu jinai yra kažkur tai atsivipus nuo polistirolo, tai lyginant visą karkasą, tos skardos prisispaudžia labai kokybiškai. Va, tai su vienos lentos pavyzdžiu. Tai kas pas mumis vyksta? Ne, langai yra šiltinamajam sluoksnėje. Tai reiškia, iš vidaus aš pasimatoju kiekvieną langą individualiai ir pasižymiu, kur yra statramšiai. Nes čia siūlės nėra, ne? Visos siūlės yra kas 60, o statramšiai, kurie laiko visą lango nišą, yra sukonstruoti, žodžiu, atskirai. Todėl iš vidaus pasimatavus apeinam visą šitą reikalą ir susižymim ant vatos, kurioje vietoj mum reikia įsukti sraigtą, kad pataikyt į, reiškia, kad pataikyt į statramstį. Tai va, viskas darosi labai, labai primityviai, labai paprastai. Prisisegam vieną sraigtą, pasitikrinam su gulčiu, ar viskas tvarkoj, palyginam. Ir tvirtinam toliau visus likusius taškus. Tai yra ne visus likusius taškus, o tvirtinam, tuoj paaiškinsiu kaip. Žodžiu, dabar žiūrėkit, kas gaunasi toliau. Rekomenduoju tvirtinti kas antrą lentą, kas antrą, reiškia, liniją, ane? Nes vėliau parodysiu, kaip visa tai yra išlyginama labai efektyviai. Beje, linijas, kada mes lyginam ir atsižymim linijas, ne, atsimušinėjam, tai visam tam reikalui naudoju, reiškia, vieną tašką pasiemu, nes cokolis irgi gali banguoti. Ir ką aš darau? Aš statau lazerį ir su lazeriu nusižymiu aną pusę. Nusižymėjęs aną pusę, tada jau su metru keliauju
į viršų kas 50 cm, susižymėjęs su kolega dviese, kuris dabar mane filmuoja, viską atsižymim. Ir šitoj vietoj sukame kas antrą liniją. Vat, matot, visur yra susukta tokiu principu, kad reiškia, apatinė dalis prisukta preliminariai, tada čianais tik tai įsukam pradžią padarom, tada sukam varžtą, viršui padarom pradžią. Va. Ir paliekam, tegul tie varžtai kol kas būna išlindę, nes vėliau lyginimo metu jie turi įtakos. Jeigu mes susuktume kiekvieną, tai žodžiu būtų sudėtingiau visą lyginimą atlikti. Va, kaip tas visas lyginasi, aš dar jums parodysiu. Va, matot, viršui, daina iki viršaus. Tai čianais man reikalingas pagrindas, kur aš paskui turėsiu, žodžiu, suformuot karkasą pakalimui. Va, tai kol kas tiek žinių, aš einu tada tęsiu toliau darbus. Kaip jau matėte, visus etapus daugmaž paaiškinau. Jeigu kartais bus klausimų, tai rašykit komentaruose. Ir aš būtinai pasistengsiu atsakyti. O toliau, kada surenku čianais, tai man tai šiek tiek užims laiko, ne, keletą minučių. O jums viskas bus toj pat. Tai kas vyksta toliau? Va, yra lentos sumontuotos. Labai svarbu yra žinoti tą dalyką, kad sraigtų, jos reikia įsukti tik tai, kad laikytųsi lenta. Jokiais būdais neprispausti pačios vatos. Tegul būna geriau sraigtas nedasuktas, jeigu kartais atsitinka tokių situacijų, kad konusas, ane, nu, gaunasi lenta, jau skaityk stovi lygiai, bet jeigu įgilint patį konusą mums reikia, tai reikia daveršt, kitaip sakant, perveršt visą tą reikalą, ne, tai tada tiesiog galima paimti, pragilinti tą vietą. Va. Tai ką, dabar toliau einam, žiūrim toliau, ne? Varžtai lygtais visur susukti, yra vat keliose vietose, čia aš pastebėjau, kad varžtai nesusukti, tai dasisukam varžtus, kaip sakiau, kas antrą. Va, ir dabar galima pradėti jau lygint, ane? Lazeris. Būtinai yra reikalingas. Lazeris buvo išjungtas, ne? Jo. Tai va, tai ką, lazerį statom į vietą. Ane, turbūt gal kažkas tai sakys, kad galima padaryti viskas su šniūru ir taip toliau. Tai aš jums pasakysiu taip, galima padaryti viską su šniūru. Galima dar kai ką padaryti, galima paimti kirvį ir parodyti klasę, kaip reikia dirbti. Va, arba dar vieną dalyką galima padaryti, tai, nu, žodžiu, kam patinka žiguliukas, važiuoja su žiguliuku, o aš važiuosiu su mersu. Va, nusireguliuojam lazerį, spauskit laikus, komentuokit, jeigu norėsit, padarysiu jums apžvalgą, kas liečia šitą būtent lazerį, kurį aš turiu. Jau dirbu keletą metų, neatsimenu kiek. Va, tai geras daiktas, labai pagreitina, palengvina darbą. Nu ką, o jeigu rimtai kalbant, tai ką aš galiu paminėti, tai galiu paminėti tokį dalyką, kad šitas fasadas, šita sistema, pirmas dalykas tai yra Rockwool technologija. Dėkojam už šitą puikią technologiją Rockwool'ui, nes kadangi mes turim galimybę apšiltinti visą fasadą nenutrūkstamai.
Tas yra labai didelis privalumas. Yra nutraukiami visi šalčio tiltai. Va, o kitas dalykas, dėl ko lyginasi be šniūro. Ane? Nu, tai aišku, pirmas dalykas, tai yra laikas, pinigai. Su įrankiais visas tas darbas pasidaro be nervų ir labai greitai. O kitas dalykas, fasadas, lentos, lyginamos tik tai jas spaudžiant. Tai ką tai reiškia? Kad mes pasistatom lazerį, susireguliuojam viską, ne, du taškus susireguliuojam ir lyginam fasadą, jį tik tai viena kryptim, tai reiškia spaudžiant. Todėl aš ir sakau, kad negalima lentos prispausti per daug, nes kadangi jeigu ją reikės atitraukti, mes galim tą padaryti, atitraukti mes ją galim tą lentą. Bet tai yra vėl papildomi judesiai, kurių daryti nereikia. Va, tai reiškia, kad kraštinės lentos, ane, kitaip tariant, kraštiniai taškai pas mumis yra ten, kur jie turi būti, kur turi būti visas fasadas, o visas fasadas, sakykime, nuo kraštinių taškų, nuo mūsų orientyrų yra atsikišęs. Tai va, tai dar ir dėl šitos priežasties su šniūru padaryti, išlyginti tokio fasado neišeis, todėl kad jeigu su šniūru lyginam, tai visų pirma šniūras turi būti ištemptas nuo taško iki taško ir visas karkasas yra lyginamas jį atitraukinėjant. O šitą sistemą reikia lyginti ne atitraukinėjant, o spaudžiant, prispaudžiant visą vatą. Va. Va, tai dabar kągi, taškas yra. Tuoj mes lėpsim lazeriukui pasigaut kopėčius. Va. Lazeris jisai susiniveliuoja. O, gulčius. Mato, jau jisai susinivelios, pasigaus, aš jį užfiksuosiu, vieną liniją. Kažkur tai blūdė, gerai. Iš tikrųjų pavaikščiau, geriau to nedaryt, kada jau paspaudi, kad jisai pasigautų, susirištų, tai geriau laikyti gaudiklę vienoje vietoje. Ko jisai čia nais? Žiūrėjo gal ten tas. Toj. Ai, gal maišo, žiūrėk. Šitas turbūt uždengė. Jau. Gali būt. Pabandom iš naujo. Taip. Įjungiu. Reikia pasiaiškinti dar. Ar tas taškas mano sutinka? Jau, taškas sutinka. Viskas tvarkoja. Va, ir naudojantis lazeriu, geriau, kad spindulys būtų kuo arčiau lyginamo paviršiaus. Tai, žodžiu, nors adapteris leidžia mum jį, kaip sakant, tą lazerį iš vis atitraukt toli nuo sienos, bet jeigu tas nėra būtina, tai geriau to nedaryti, nes kas gaunasi, kad jeigu mes lyginam, ne, mums reikia idealiai horizontę laikyti. Jeigu biškį į apačią ar į viršų gaudiklę pakreipiam, automatiškai gaunasi paklaidos. Tai va, tai todėl kaip tik yra va ten 10 cm atitrauktas nuo lyginamo paviršiaus ir čianais kaip tik va yra atstumas, va matot, 10 cm, tai žodžiu, tas visas reikalas yra labai svarbus. Va, tai dabar gerai, kartuojam viską. Va, atkreipkite dėmesį. Va, jisai susivienodino. Susivienodino, va, nulis, ane? Dabar aš jį fiksuoju.
patikrinu, ar, ar spindulys užsifiksavo, jo, užsifiksavo, viskas tvarkoj. Reik padaryti liau, nes labai zvimbė galvą. Nu va, žodžiu, va matote, man rodo, 2 mm reikia paspausti, ne? 2 mm reikia paspausti, kągi, paimu 2 mm ir paspaudžiu. Bet aišku, kas be ko, visų pirma reikia prieš lyginant, ne, dabar vat, jeigu aš eičiau, lyginčiau, ir, o jeigu kažkoks tai siurprizas, ne, kažkas tai, kas man neleis dabaigt išlyginti viso paviršiaus, tai geriau visą tą reikalą pasitikrinti iš karto, ar nėra kažkokių tai niuansų, ir tik tai įsitikinus, kad viskas tvarkoj, tada mes galim eiti jau tęsti, tęsti visą lyginimo procedūrą. Va, čia rodoma nulį, čia nais porą milimetrų paspaust. Čia va 3 mm paspaust. 5 mm paspaust. 7 paspaust. Žodžiu, viskas tvarkoj. Viską, ką aš noriu matyti, tai aš noriu matyti, kad kiekvieną sraigtą reikia šiek tiek paspausti. Jeigu aš matau, kad man reikia atitraukti, vadinasi, tuo vat, žemiausiu tašku aš ir turiu vadovautis. Tai, tai šitas yra labai svarbus niuansas. Ir plus dar vienas dalykas, kad lentos jos turi taip glaudžiai prispausti, ne per daug, bet turi gražiai prispausti mūsų visą vatą. Va. Žodžiu, mes turime plokštumą, nuo kurios galime imti ir lyginti savo visą padarytą darbą. Matot, va, čianais milimetrą reikia patemti vos vos. Tai visą tai mes padarysim. Kur prailgintojas, klausyk. Va, iš diržo prailgintojas išėjo, jau diržas nepilnoj komplektacijoj ir viskas, papildomi judesiai. Laikas yra gaištamas ten, kur nereikia jo gaišti. Būčiau kelis varžtus geriau išlyginęs. Va, matot, nulį pas mumis čianais rodo. Čianais 3 mm reikia patemti. 2. Nulis, viskas. Toliau važiuojam. Čia milimetrą maždaug. Penki milai. Čia tiesą sakant, ne visai tinkamas yra suktuvas, tai aš jį geriau pakeisiu. Pakeisiu į tinkamą. Impaktas šitoj vietoj nelabai tinkamas. Ir dabar, kada sakiau, kad nereikia susisukti visų varžtų, nes vėlgi tas įtakoja lyginimo darbus. Tai šitos varžtus mes suksim vėliau. Išlyginam pirmą tuos, kurie yra susukti, kuriuos jau turim susukę, o paskui, kada jau bus šiandien lygus taškai, tada mes pereisim prie visų likusių sraigtų, kurie dar yra nesusukti. Ir taip va pamažu
mes turime keliauti. Gal kažkas tai iš žiūrovų pasiūlys šitus specialius sraigtus lyginimą mane. Tai viskas tvarkoja, bet jie čia netinka, nes jų yra tik tai C1 kategorija. Lauko darbams jie netinka. O tuo labiau į impregnuotą medieną. Va tokiu principu matote, aš po biški verždamas sraigtus nustatau tą lentą į reikiamą atstumą. Pamiršau, čia žiūrėjau gerai, čia gerai. Nu va, faktiškai šiek tiek blaško tas filmavimas, galvoju apie ką kalbu, tai va taip, žodžiu, ką mes darysim toliau, čia ko gero, kad nufilmuot visą tą procedūrą, tai reikės kelių valandų, bet manau, kad esmę jūs supratot. Dabar kągi video pabaigai, ką galiu aš pasakyti video pabaigai, tai apie pačias medžiagas, pareklamuot savo tiekėjus. Tai kas liečia medieną, mediena yra kas be ko iš medžio bitės, impregnuota mediena yra kaip visada trečios kategorijos impregnavimo, kalibruota mediena, konstrukcinė, tiesiog sausa, C24. Jokių problemų niekada neturėjau, nei su tiekimu, nei su medžiagų kokybės, žodžiu, visiems rekomenduoju, užeikit, kas dar nesate tenais apsipirkinėję, būtinai tą padarykit. Manau, kad nepasigailėsit. Toliau, šiltinimas. Šiltinimas Rockwool. Rockwool ne tik tai dėl savo medžiagų kokybės, bet ir dėl sprendimų, kaip matote, konkrečių atvejų. Ant tokios sistemos fasadą galima kabinti bet kokį. Užeikit pas mane, pasižiūrėkit senesnius video, pamatysit, kokie projektai yra atlikti. Taip pat davėsiu šitą projektą iki galo, irgi pasidalinsiu, parodysiu, todėl kad tokių detalių dar neturėjau. Prieš vėjinės vatos, visa informacija yra rockwool.lt ar rockwool.com, lietuvių kalba, žodžiu, visą tą informaciją rasite. Sraigtai labai daug metų naudoju esvę. Esvė gelbėja iš pačių įvairiausių situacijų ir, kas svarbiausia, niekada nepaveda su kokybe. Visos istorijos, visi mitai apie trukinėjančius varžtus ar dar kažkokias panašias nesąmonės. Šitų dalykų man sutikti, kas liečia esvę, niekada neteko. Vėlgi pasikartosiu, labai svarbu yra panaudoti medžiagą, sraigtą tinkamoje vietoje, tinkamą sraigtą. Ir tada neturėsit jokių problemų. Nu, aišku, jeigu manot, kad aš meluoju, tai tada ne jums šitas video. Išjunkit, užblokokit mane ir daugiau nežiūrėkit. Va, tai kągi, turbūt pirmas etapas bus baigtas jums, ar ne? O ką mes darysime toliau, parodysime toliau. Tai yra antras karkasas, tai yra, kaip mes apdirbame angokraščius. Visus tos dalykus pamatysite kitose video. Todėl, kam aktuali informacija, paspauskit laiką, pasidalinkit su draugais. Pirmą norėjau sakyti prenumeruokit, bet pasakiau pasidalinkit su draugais, viskas tvarkoj. Skirtumo neturi. Prenumeruokit kanalą, todėl kad analizei pasižiūrėjus, aš matau, kad daug žmonių žiūri tiesiog neprenumeravę. Tai, nu, tiesiog prenumeruokit, man tai yra didelė parama, o jums tai yra sekundės reikalas. Tai va. Ir šitą varpelį, kaip ten sakoma, varpelį, pažymėkit, kad išmestų jums notifikationą, kada išeina nauji video. Ir kągi, lauksiu komentarų, būtinai klauskit, jeigu turit klausimų,
susirinks daug klausimų, pagal tuos klausimus padarysiu video atsakymą. Tiek žinių, iki kitų video. Peržiūrėjau visą medžiagą, ką aš čionais prifilmavau ir supratau, kad neužtenka paskutinio pagrindinio dalyko, tai parodyti, kas gaunasi, žodžiu, kaip išsilygina viskas, visas tas karkasas su lazeriu, ne? Va, tai turiu 4 metrų liniuotę ir dabar praeinam, pasižiūrim, kaip, kas čia vyksta, kaip viskas atrodo. Liniuotę dėsiu skersai. Matosi, kad plyšių nėra, ne? Galiu tiesiai uždėti. Va, tai manau, kad viso šito parodymo užteks, ne? Ir norėčiau pasakyti, kad lentos yra naudojamos tik tai impregnuotos. Jos nėra kalibruotos ir vat rezultatas gaunasi su lazeriu toksai. Ir jeigu jums reikia, pavyzdžiui, ypač reikliems klientams, kurie mane stebit, galbūt planuojat kažkada tai pasamdyt, jeigu reikia padaryti dar geriau, negu mes padarom su lentom, tai mes visada galime pasiūlyti aliuminę fasado sistemą. Tai manau, kad nu, bet kokį poreikį galiu patenkinti. Kas liečia paviršių lygumą. Tiek žinių.